Pirmiausia, reikia uždaryti Izraelio oro erdvę, nes Hezbollah, Irano teroristinis padalinys, gali paleisti raketas. Kokia jūsų pirmoji reakcija į tai ir mintys? Iranas nekeičia pozicijos ir toliau naudoja tarpininkus kaip anksčiau. Svarbiausia iš jų Libano Hezbollah, taip pat Hamas ir Husi. Ir tai yra jų veikimo vadovas. Tai viskas, ką jie moka daryti, elgtis agresyviai prieš savo kaimynus. Jie yra visos piktybinės veiklos vykstančios tame regione 47 metus autoriai ir priežastis. Mes nesijautėme nuolat kare, bet kiekvieną kartą girdėdami mirtis Amerikai, manau, kad turėtume tai priimti gana pažodžiui ir rimtai. Jie su mumis kariauja jau 47 metus. Turėtume tai vertinti rimtai ir mes tai darome. Ką tai sako tai Izraelio oro erdvė? Klausiu, nes pranešimuose teigiama, kad dronų yra daugiau nei tikėtasi. Dėl balistinių raketų nesu tikras, bet sunaikinome per 90% jų. Taigi, jei taip yra, kodėl uždaryti Izraelio oro erdvę? Koks tiesioginis pavojus, kurį pastebėjome ar nepastebėjome? Libane vis dar yra milžiniškas kiekis raketų, sunaikinta 75%, bet tikriausiai kalbame apie beveik 100 000 raketų. Vis dar manau, kad jiems gali tekti susidurti su tūkstančiais raketų. Jie sumažino šią grėsmę, tačiau ji neišnyko visiškai. Ir įdomu, nes kalbėdama apie šį sunaikinimą turėjau omenyje Iraną, bet jūs sakote, kad Libane vis dar yra daug raketų. Atstovų rūmų pirmininkas Maikas Johnsonas sureagavo į Nacionalinio kovos su terorizmu centro direktoriaus pasitraukimą. Jis teigia, kad Iranas nebuvo tiesioginė grėsmė mūsų šaliai. Tokia buvo Johnsono reakcija. Taigi visi suprantame, kad akivaizdžiai buvo tiesioginė grėsmė. Iranas buvo labai arti savo branduolinių pajėgumų išvystymo. Ir jie gamino raketas tokiu tempu, kokio niekas regione negalėjo pasivyti. Jie buvo gerokai priekyje mūsų sąjungininkų, draugų ir mūsų pačių gynybos pajėgumų. Turėjome personalo, objektų, kariškių ir civilių tame regione. Iranas sparčiai vystė balistinės raketas ir žinojome, kad jų planas buvo paleisti jas prieš amerikiečius. Kokia jūsų reakcija? Irano planas uždaryti Hormūzo sąsiaurį ir raketų paleidimas į kaimynus. Pagalvokite, kas būtų, jei nebūtume pradėję šios kampanijos. O kas būtų, jei jiems pavyktų pasigaminti tūkstančius balistinių raketų ir dronų? Tai būtų dar blogiau. Taigi, kaip minėjau anksčiau, iraniečiai nepakeitė savo pozicijos. Jie yra atsakingi už viską, kas bloga tame regione. Ir jau atėjo laikas, kad jie būtų. Šia grėsme būti pašalintiems iš tautų šeimos. Žinai, noriu tavęs paklausti apie du pagrindinius lyderius. Vienas iš jų, kaip teigiama, buvo Nacionalinio saugumo tarybos narys, o kitas elitinės Basidž grupės vadas Irano revoliucinėje gvardijoje, IRGC. Kaip pakeisti šios žmonės? Gal tai netaip neramu, juk jau daug jų pašalinote, stebėjome nuolatinę kaitą. Žinote, Ajatola mirė, paskui sūnus, tariamai. Mes dar nematėme jokių sūnaus gyvybės įrodymų, bet štai tai yra. Kokia jūsų reakcija? Kartais blogi dalykai nutinka blogiems žmonėms. Tai vienintelis būdas, kaip galiu tai pasakyti. Taip ir turi būti. Reikia susirūpinti, kaip jie atliks šių dviejų vyrų vaidmenis. Kas sąrašo viršuje tarp atsakingųjų? Už tai, ką matėme, tūkstančių ir tūkstančių protestuotojų nužudymą vos per kelias savaitės iki šio konflikto pradžios. Manau, kad šias pareigas užimantis turės panašų likimą. Noriu pasakyti, jūsų atsakymai tokie glausti ir tiesmuki. Noriu sužinoti, kodėl taip manote. Nes tai, ką jau matėme su teroristais anksčiau, o šiuo atveju tai tikrai yra teroristinė valstybė, yra tai, kad jie ateina bangomis, ar ne? Ar yra skirtumas, kai pasieki tam tikrą lygį ir sakai, aha, tai suteikia JAV, Izraeliui ir mūsų operacijoms galimybę pasakyti, kad dabar galime daryti tai, ką privalome. Mes jau sunaikinome pakankamai priešo įrangos ir pašalinome pakankamai priešų. Žinote, šią kampaniją įdėkime ją į kontekstą. Tai turbūt įspūdingiausia kada nors vykdyta oro kampanija.
Dykumos audros metu mes buvome lėktuvas. Kiek per Irako laisvės operaciją naudojant tiksliuosius ginklus teko vykdyti misijų vienam taikiniui ir kiek taikinių būdavo vienoje misijoje? Jie tai pakėlė į naują lygį. Tai precedento neturintis atvejis. Nors Iranas yra 2 kart didesnis už Teksasą, tai didelė šalis pilna žmonių ir pastatė daug blogų dalykų, kuriuos reikia sunaikinti. Grįžtant prie diskusijos apie lyderių įpėdinystę, Kol Irano režimas išliks toks, visada bus žmonių, kurie mąsto kitaip nei tu ir aš, Haris. tai tas režimas, kuris Irano ir Irako karo metu 1900-aisiais siuntė berniukus su plastikiniais rakteliais, Kad išvalytų minų laukus, jie siuntė berniukus mirti, duodami jiems mažus raktelius į rojų. su tokiais žmonėmis mes turime reikalų. Galbūt teks nužudyti daug šio režimo žmonių, kad pasiektume tikslus, bet neturime pavargti daryti tai, kas teisinga. Pažiūrėkite, Hormūzo sąsiauris, paskutinis klausimas. Ar yra būdas su tuo susidoroti? Mūsų sąjungininkai yra labai lėti. Europoje taip pat, kad prisijungtų prie to, ko prezidentas jų prašo. Kokios jūsų paskutinės mintys apie tai? Na, Hormūzo sąsiauris yra išsprendžiama problema, tačiau tam reikia laiko. Geografija yra nustatyta, ji tokia, kokia yra ir mums reikia turėti absoliutų, beveik dievišką supratimą apie tai, kas yra metama į vandenį. Ne, nemačiau ir negirdėjau apie minas vandenyje. Taip pat sunaikiname jų mažus laivus ir minų paleidėjus. Taigi, manau, kalbant apie minas, tikriausiai esame saugus. Tačiau į apgadintus laivus pataikė dronai ir pakrantės gynybos sparnuotosios raketos. Juos vis dar reikia naikinti. Jei žiūrėsite, kiek ginklų jie sunaudoja, palyginti su pradiniu jų kiekiu, kreivė juda teisinga kryptimi. Mes naikiname visus jų pajėgumus. Viceadmirolė Fokse, ačiū, kad buvote su manimi. Laukiu naujo pokalbio.